Šio video rėmėjai eneba.com. Nuolaidos kodas NG Mantelio, o visus reikiamos nuorodos bus paliktos šio video aprašyme. Tai va, šita bus pirma dėžutė, kurią aš šiandien atidarinėsiu. Jinai yra paprasčiausia, jinai yra pigiausia. Šitas boksas kainavo, man atrodo, 5 ar 6 svarų. Toliau, mes turim antrą booster boksą, kuris yra mūsų jau vieną kartą atidarytas hybridai. Mes jau esam atidarę kažkuriam video, tai yra Miracle Survival. Jo, tai šitas bus mūsų antras boksas, jisai kainavo, man atrodo, 7-5 svarus. Ir mūsų brangiausias ir paskutinis boksas, kuris man kainavo 90 svarų. Blem, aš dabar bijau sumeluot. Vakaras tikrai nusimato ilgas, tai pasiruoškit kavos, arbatos, spragėsių, traškučių, ko tik jums reikia. Ir kaip rytį pasiruoškit hypin chatą. Aš tikiuosi, kad ir jūs pasiruošę hypin chatą, nes jeigu jūs nepasiruošę, tai jie žinokit nieko nepadarys. Jeigu kas neduosi man geros kortelės, tai ką chatas pahypins, ką tau rėra pahypins. Baigtų juokus. Turim šiandien netgi 3 boksus, kaip ir jau minėjau. Tai yra pirmasis World Martial Arts Tournament, kurį mes atsidarysim patį pirmą. Paskui eis Miracle Survival ir pats geriausias ir pačių brangiausių kortelių boksas Vicious Rejuvenation. O tai va, teisingai. Tai va, prie savo seno gero kortelių karpimo principo liekam, nieko nekeičiam. Galite, tarp kitko į komentarus galite parašyti, kokia jūsų manimo bus geriausia šiandien ištraukta kortelė. Man tikrai įdomu būtų sužinoti jūsų nuomonę. Ir paskutinė, ne paskutinė hebra, šita yra kortelė rare, bet jinai nėra paskutinė, tai yra double chop namas. Ir paskutinė. Pala, kaip čia suprast? O tai neturėtų atviršiai būti. Tai bet kokia atveju, hebra, mes, man atrodo, net neapsikraunam prie tų kortelių, tiesiog jas dedam šitas į šoną. Gerai, važiuojam toliau. Ir paskutinė kortelė, wow, super rare hebra. Nice, pagaliau. Iš antro peko, visai šiaip nėra blogai. Alright, važiuom toliau. Jo, rare Tenshinhanas ir paskutinė uncommon training moves. Labai keista, kad paskutinės common kortelės yra dažniausiai, tai paskutinės būna rare kortelės. Krilinas rare ir paskutinė kortelė. Ren Jackie Chunas. Šiaip rare lyderiai man patinka. Tai aš jį juo džiaugiuosi, iš tikrųjų. Šitas fainas. Krilinas nieko ypatingo, bet šitas tikrai nice. Vegetas. Dar viena rare kortelė. Negi dabar vėl bus uncommon. Ai, čia viskas. Wow. Kol kas aš pirmų 4 pekų nepasakyčiau, kad super gerai sekas, bet pradžia yra. Wild Tigeris. Wow, super rare. Aš šitas dar neturiu ir jinai tikrai gerai atrodo. Man patinka. Jau turime 2 super rare korteles. Dar viena rare kortelė ir po jos turbūt bus uncommon. Wow, ne. SPR hebra. Yale. Tipo, kaip ir nelabai jai, nes jisai nėra brangus, bet tai yra SPR kortelė, hebra. Aš iš karto žinau, ką aš su ja veiksiu, hebra. Aš ją iš karto dedu į įmautę. Aš iš tikrųjų galvoju, kad čia yra super rare kortelė, bet hebra patys mato, tai yra SPR, special rare. Ir paskutinis common. Taip, common. I am the world champion. Šiaip gerai atrodo, abi gerai atrodo. Wild Tigeris ir Super Air Pen, hebra. Jau yra, žinai, kiek yra hebra ištrauktų gerų kortelių? 4. Tai pagal idėją mums liko 3 arba dar 4 aukštos kortelės. Ne, nusišnėkau, paskutinė hebra kortelė. Paskutinė Ubas Rare. Rare ir viskas. What? Du iš eilės? What? Du iš eilės Ubo rare kartelės. Holy shit. Galbūt paskutinė? Man atrodo, nice, hebra. Sangoku Victory. Man atrodo, jinai šita yra SR kortelė, hebra, super rare. Ir jinai matchinasi su Jackie Chuno kortelė. Piccolo Junior. Wow, hebra. Žiauri šitas kortas norėjau, holy shit, čia yra super rare. Tipo, jinai nėra brangi iš esmės, bet jinai atrodo nesveikai. Play by play announceris,
Beždžius, Čiaucas, Džiranas, Babidžio Spaceshipas, Trunksas, Wild Tigeris, Vegetas, Puipujus, Songokas, Rear Chiche ir Common Songotenos. Pikolas. O, nice, Hebra. Čia paskutinė. Jo, bet Hebra, aš labai norėjau šitos kortos. Jinai mečinas su šita kortele. Va, kažkas tokio. Nu, žodžiu, suprantat, nu, taip, faina, kai kortelės jas realiai padaro vieną panoramą. Taip. Announcer, the announcer, and the last card is Krillin. Matyto kortelė jau tikrai atmatyta daug kartų, nieko labai ypatingo. Ubas, Songotenas, Smirdžius, Smirduolis, taip, Songokas, Jakonas, Announceris, Scuffle, Mr. Boo, Vegetas, Gohanas ir Super Air Hebra, nice. Aš ją jau turiu tarp kitko, aš šitą kortelę turiu. Ir jinai šiaip yra Super Air editionas mūsų va šito SPR į Popo. Ir, nice, Hebra, dar vienas Super Rare'as, Super Rare Piccolo. Ja, tarp kitko irgi turiu, Hebra, šitą kortelę aš irgi turiu. Mum pasisekė, Hebra, mum paėjo rasti boksą su aštuoniam Super Rare kortelėm. Gal, Hebra, žiūrėkit, gal pabandom greituoju šitą būdu padaryt. Greitai jau openingą, žiūrėkit, Hebra, iš karto traukim iš nugaros. Ok, nice, Hebra, turim šitą common. Common foil vadinasi bus dar vienas Rare. Ir tai yra, what? Šitą pirmą kartą matau kortelį, what? Nu va, bent jau Hebra kažką gerą ištraukim iš paskutinio peko. Nors ir ne Super Rare, ne Special Rare, bet šitų kortelių aš dar nesu turėjęs. Antrasis boksas šiandieną, Miracle Survival boksas. Tai yra antrasis pagal brangumą. Tikrai nepasakyčiau, kad pats blogiausias boksas. Ir Hebra, manau, daug gumos netempė. Einam prie unboxingo pagrindinio. South Kai ir paskutinė biros kortelė, taip, Deadly Defender Vegeta. Android 17 ir paskutinė kortelė yra Rear Janemba. Nu va, žiūrėkit, turim Freeza, turim auksinį Freeza. Jeigu jis mums šiandien duos auksinį Freezos PR'ą, visai nepyksiu, visiškai nepyksiu, nei mažiausiai. Naujas darbas. Ir SR, Hebra, šitą kortelę mes turime. Ir paskutinė kortelė šiandien yra Rare Prizas Lyderis. Super. Kol kas ne, kol kas dar SPR mums... SPR nekvepia, Hebra, SPR nekvepia. Spike'as ir Rare Super Saiyan Vegeta. Ir Super Rare Gotranksas, Hebra, šita kortelė šiaip irgi yra nice. Staroši lyderis, Vegetas, Ulongas, Visas, Freezas, Songotenas, jo, tasingi, ant 17, Guinness, Songokas, Napas, Super, Child's Wish. Aš tris šitus ištraukiau jau, tai yra SP fucking aras, kuo žiauriai džiaugiuosi, bet čia yra trečia tokia pat kortelė, aš jau trečią tokią kortą turiu, Hebra. Kokia yra tikimybė, jūs man paaiškinkit, kokia yra fucking tikimybė. Nu, Hebra, nu, actually, kokia yra tikimybė. Tokius pat tris SPR'us ištraukiu. Hebra, kad mes su šitą kortą keliaujam į profitą, tas yra fucking faktas. A few minutes later. Android 17, Super Rare, Jesus, nice. Ir... šitos neturiu, Hebra, šitos neturiu ir labai gerai atrodo. Pagaliau gavau kortelę, kurios dar neturėjau. Nice. Ok, go get it. Super Air Vegeta, Maya, Dimensional Match, Trunksas, Pilafas, Kami, Child's Wish, Freezas, Jako ir dar viena. Oh no, oh no, oh no, oh no, aik tu na, gavau SPR'as. You're fucking idiot. Nuhanas, Shui ir... that's pretty good, Hebra.
Ne, tai Hebra yra, jo, tiesiog paprastas Super Saiyan Rare Trunksas. Vicious Rejuvenation boksas, Hebra. Šito bokso galima ištraukti Secret Rare už 500 eurų. Ir taip pat mes gavome dar ir kažkokią tai revival packą, kuris yra tik iš vienos kortelės. Ok, tai ne lyderis. Galiu pasakyti, tai ne lyderis. Boom. Hebra, šitą mes fucking slyvinam. Raid Shenron. Greičiau, kiškas. Įsikiš greičiau. Ne, neslys. Oh. My god, Hebra, SP fucking R. Ir jisai brangiausias yra SPR'as iš šito seto. Paskutiniai yra... Holy shit, Hebra, super rare. Blemba, tos kortos šitam sete, jos aфиgenai atrodo, pažiūrėkit jūs jį. Common Negative Energy. Jau galvoju dar vienas SPR'as, Hebra. Čia yra Super Rare Omega Shenron. Lakasakis. Hebra. Iš dalies nuliūdino. But why? Bet tai yra du special rare'ai, Hebra. Šiaip daug kas labai hypina šitą kortelį. Jinai lygtais nėra brangi. Jinai šiaip žiauri gerai atrodo. Wow. Wow, Hebra. Visas. Viso super rare kortelė. Hello, hello. Cutting Edge. Rare Vegeta ir paskutinė po Rare Vegeto. What? Tai pala rimtai negali būti. Vadinasi, nebus šitam boksė 8 super rare. Na, paskutinis pekas iš šiandienos viso šito nesveikai didelio openingo. 72 šiandienos pekas. Duokit man kažką gero. Duokit man tą super rare. Paskutinį super rare šiandieną, Hebra. Gražų super rare duokit ir aš būsiu patenkintas. Tvarkoj. Vados. Paikuhanas. Piccolo. Krilinas. Towa. Song Gokas. Razina. Keturžvaigždis rutulys. Šuva. Lord Slugas, Hebra. Ir prieš paskutinę berods. Dženembos lyderio foilinė kortelė. Ir Hebra paskutinė kortelė šiandieną. Vainikuos šitą visą 72 pekų ir 3 boksų openingą. Yra... What? Eik tu, kur man rankos dė... Eik tu... What the fuck? Eik tu... Fucking! Aš... Eik tu na... Viskas išsipildė šiandien, Hebra. Viskas išsipildė. Aš sakiau, kad aš žiauriai noriu šito Secret Rare'o. Aš sakiau, kad aš gyvenime nesu Secret Rare'o ištraukęs ir aš žiauriai norėčiau jį ištraukti. Ir aš sakiau, kad vat būtent šitas man yra gražiausias asmeniškai. Aš apakiu.